unikali ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse paroda, kurią ne per savaitę ir ne per dvi, o dirbdami mėnesis po mėnesio parengė štai šitą komandą jaunų žmonių. Jie parodą sudarė, kuravo, ją apipavidalino, kūrė architektūrą, dizainą, rūpinosi auditorija, kas galėtų būti toje auditorija, ir taip pat rinkodara. Labai sudomino pats tas dalykas, kad kažkas kurs parodą, nejaugi tai jaunimas, ir iš viso kaip iš galima kurti tą parodą. Tai čia tiesiog buvo kažkas tokio, wow, kas manęs gali laukti. Tai išbandžiau sėkmę ir sėkmė man šį kartą nusišypsojo, kaip ir nusišypsojo visiems kitiems čia esantiems. Kaip parodos pagate vaizduojamas žmogus, mes nėram stačia galva į meno institucijos pasaulį, tai pirmiausia, tai susipažinom su degalė daug įkvepiančių menininkų. Praplėtėme žinias apie parodos kūrimo procesus ir sužinojome, kaip įgyvendinti tokią kompleksišką idėją kaip parodos sukūrimas. Iš tikrųjų, mūsų yra žymiai daugiau negu tiek, kiek čia matote. Mūsų yra net 23. Ir mes dirbame 4 grupelėse, tai architektų, kuratorių, dizaino ir marketingo. Pati idėja kilo iš mums dabar aktualių problemų, tokių kaip vienišumas, kasdienis galvos laužimas, žmogaus vidinio ir išorinio pasaulio susidūrimas, savęs nagrinėjimas ir ieškojimas. Mes kaip parodos kuratoriai iš pradžių išgryniname temą ir kaip po to ieškome meno kūrinių. Ir kadangi projektas dar prasidėjo tarp šių metų pavasarį per karantiną, mes turėjome keliauti per įvairius virtualius meno puslapius bei archyvus. Ir vėliau, aišku, susipažinome su menininkais jų studijose bei palaikėme ryšius su autoriais iš užsienio šalių. Na, o architektų pagrindinė užduotis buvo tinkamai suvaldyti erdvę. Kaip skatinti užsibūti parodoje? Negreitai pabėgti, o pasilikti dar šiek tiek. Taigi, mūsų atsakymas – parodos neįprastumas. Baldų patogumas, jų santykis su kūriniais, kokias formas išlaikome visoje parodoje, kokias spalvas naudojame ir kaip jos veikia lankytoje. Taigi, taip ir buvo atrinkta mūsų parodoje dominuojanti mėlyna spalva. Tai spalva, kuri tarsi gali padėti harmoningai apjungti žmogaus vidinį ir išorinį pasaulį.